nėra už ką. Ar naudoji tokią frazę, kai kažkam padarai gerą darbą ar paslaugą kažkokią? Jei taip, šitas video skirtas tau. Kai aš išgirstu tokį atsakymą į padėką už kažkokį tai padarytą gerą darbą, man tai iš karto signalas, kad tas žmogus turi iššūkį su savo žema savivertė. Kai žmogus atsako nėra už ką, jis nesąmoningai taip atsakydamas nuvertina savo įdėtas pastangas, įdėtą darbą, taip nuvertindamas savo vertę. Tai tarsi signalas, kad tas darbas, kurį jisai padarė, yra visiškai nereikšmingas ir nereikalinga jokia padėka už tai. Aš nesijaučiu vertas dėkingumo arba man sunku priimti žmonių pripažinimą. Toks pasakymas programuoja mūsų smegenis į dar didesnį savivertės trūkumą. Kodėl tai yra susijęs su savivertė? Pirma, nevertinimas savęs. Jeigu žmogus sako nuolat nėra už ką, jis greičiausiai turi įsitikinimą, kad jo veiksmai ar pastangos, gal net jis ir pats, nėra pakankamai svarbus. Tai atspindi paslėptą mintį, kad mano indėlis yra visiškai nereikšmingas. Antra, sunkumai priimti dėkingumą. Gebėjimas priimti dėkingumą yra susijęs su tuo, kaip mes priimame meilę, pripažinimą ir kitų žmonių gerumą. Jei tai sunku, tai gali būti ženklas, kad žmogus turi savyje neišspręstų vidinių blokų ar nepakankamo savęs vertinimo. Trečia, energetiniai mainai. Dėkingumas yra mūsų energija. Kai žmogus sako ačiū, jis sukuria harmoningą ciklą. Išreiškia dėkingumą už tavo pastangas. O atsakydamas nėra už ką, tu tarsi sustabdai šį ciklą, lyg sakydamas, kad tavo indėlis buvo tuščias ir bevertis. Tai kaip galima būtų pakeisti tą nelemtąjį nėra už ką? Vietoje nėra už ką galima tiesiog naudoti prašau. Tai tokia paprasta ir natūrali frazė, kuri leidžia priimti padėką. Man malonu. Tai leidžia parodyti, kad tai, ką tu darei, kad iš tikrųjų tau buvo malonu padėti. Ir darei tai noriai. Ačiū tau. Tokia padėka už padėką dar labiau gali sustiprinti ryšį. Noriu pasidalinti su tavim tokiam praktikom, kad sąmoningai save stebėti. Pabandyk pastebėti save, kai tave kažkas pagiria ar padėkoja tau. Ar tau kyla noras save nuvertinti už savo indėlį? Jei taip, tai ženklas, kad tau reikėtų padirbėti su savęs priėmimu. Dėkingumo meditacija. Įsivaizduok situacijas, kuriuose tu priimi tą dėkingumą. Ir leisk savo pajausti, kad tu esi vertas tos padėkos ir pripažinimo. Pasitikėjimo savimi stiprinimas. Kasdien prisimink dalykus, kuriuos tu esi padaręs ir kur žmonės buvo tau dėkingi. Na, dabar pakalbėkime apie karminius dalykus. Savo vertės nuvertinimas gali kilti iš ankstesnių gyvenimų ar tiesiog praeities patirčių, kuriuose galėjai būti atstumtas, nuvertintas arba tiesiog pripratai labiau duoti nei gauti. Tai pamoka mokytis, priimti ir suvokti, kad tu esi vertingas vien dėl to, kad esi. Kai priimame dėkingumą, mes harmonizuojame savo sielos energetiką ir leidžiame pasauliui parodyti, kad jis mus vertina. Kaip tu jautiesi girdėdamas tokią perspektyvą, apie ką aš dabar kalbu? Ar pastebėjai, kad šita frazė galėjo veikti ir tave? Pasidalink mintimis komentaruose. O jei šis video buvo naudingas tau, tai kviečiu pasidalinti juo su savo aplinka. Beje, jeigu iki šiol manęs dar neseki, greičiausiai mano turinio apie sąmoningumą ir gerus pokyčius greičiausiai nepamatysi.